Iki galo. Viskas. O taip. Ramiai. Ramiai. Eik į centrą. Atvesk. Ir kairė koja į vartus. Va taip. Taip, va.
перна така, він сказав, я зроблю. Jeszcze raz Matazinskas, nie było spalonego. To już pole karne, dribbling do linii końcowej, do grania, no i... Oh my God! Yes! Oh my God!